Gerbėjai Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis vakarinę maldą, kuri vyks penktadienį kovo 19 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Gerbėjai Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Juozapai dangaus puošmena ir mūsų, tu gyva viltyje, tu pasaulio ramsti, giedam tau linksmi. Palankiai priimki giesę mūsiškę. Rinkusi tave nekaltos mergelės vyrus, skyrė tau būti žodžio tėvų. Išganytoje pats kurėjas skyrė tavai globai. Atpirkėja tų pranašų žadėta, su džiaugsmu regi prakartėliai gulint, pirmas jį gali ir pagarbint, šventas motinos draugė. Štai karalius pats ir pasaulio viešpas, priverčia drebėt pragarų galybės. Dievas danguje valdantis, tau leidžia būti jo globėju. Tebūnie šlovė amžinai trejybei, suteikė jį tau tokią didžią garbę, lai suteiks ir mums dėl tavų dorybių dangiškąją laimę. Amen. Gimdytojai rado Jėzų šventykloje, sėdinti tarp mokytojų, besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Gimdytojai rado Jėzų šventykloje, sėdinti tarp mokytojų, besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Viešpatie, kas gali svečiuotis tavo palapiniai? Kas gali gyventi tavo šventajame kalne? Tasai, kas nesuteptas vaikšto, elgės teisingai, išgrino širdies kalba tiesą. Kas liežiui nešmeižia ne vieno, nieko pikto nedaro bičiuliai, neužgaudinėja kaimyną. Kas Dievo atmestą į nenaudėlių laiko, o viešpaties bijančius gerbė, kas laikosi žodžio, nes patirdamas žalą. Kas be palūkanų skolina ir nepaperkamas liūdyti prieš nekaltą. Kas šitaip elgės, tas bus saugus per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar visados ir per amžius. Amen. Gimdytojai rado Jėzų šventykloje, sėdinti tarp mokytojų. Besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Jėzaus motina jam tarė, vaikeli, ką tu mums padarei? Štai tavo tėvas ir aš susielvartu ieškome tavęs. Jėzaus motina jam tarė, vaikeli, ką tu mums padarei? Štai tavo tėvas ir aš susielvartu ieškome tavęs. Laimingas, kas pagarbiai viešpatys bijo, kas jo įsakymus nuoširdžiai vykdo. Jo palikonis bus galingi, palaiminta karta tyra širdžių. Jo namuose bus gerovė ir turtai, per amžius tvers jo teisumas. Jis lyg šviesa, šviečianti tamsoje doriesiems. Visados švelnus, teisus ir gailestingas. Geras žmogui, kuris kolina dosniai, sąžiningai savo reikalus tvarko visada. Jis bus įvertas. Žmonės teisų įminės per amžius, blogos žinios jo nebaugina. Širdis jo tvirta, nes viešpačių vilės, patvari jo širdis, jis nieko nebijo, regės jis prapulti priešų. Duosnė jis duoda beturčiam, neišsengantis jo dosnumas, gerbiamas jis bus ir dydis. Nedoras žmogus šnairuoja ir siunta, dantį galand ir drąsos netenka, nedorilių užmačios niekais nueina. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jėzaus motina jam tarė, vaikeli, ką tu mums taip padarėjai? Štai tavo tėvas ir aš susielvartu ieškom tavęs. Jėzus iškeliavo su jais, grįžo į Nazaretą ir buvo jiems klausnus. Jėzus iškeliavo su jais, grįžo į Nazaretą ir buvo jiems klausnus. Tavo darbai nuostabus ir didingi, viešpatie visagali Dieve. Tavieji keliai tikrai ir teisingi, tautų valdove. Kasgi nesibijotų viešpatie ir negerbtų tavo jo vardo, ir juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis ir šlovindamas puls prieš tave veidų. Nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jėzus iškeliavo su jais, grįžo į Nazaretą
ir buvo jiems klausnus. Ką tik darytumėte, darykite iš širdies, kaip viešpačiai, o ne žmonėms, žinodami, kad iš viešpaties gausite paveldą, kaip atlyginimą, tarnaukite viešpačiai Kristui visos širdimi. Skleidžiasi teisusis, tarsi lelijos žiedas. Skleidžiasi teisusis, tarsi lelijos žiedas. Žydės pas tave, pas viešpatį per amžius. Tarsi lelijos žiedas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Skleidžiasi teisusis, tarsi lelijos žiedas. Jėzui buvo apie 30 metų. Kai jis pradėjo veikti, jis buvo laikomas Juozapo sūnumi. Jėzui buvo apie 30 metų. Kai jis pradėjo veikti, jis buvo laikomas Juozapo sūnumi. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar pona palaiminta vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų. Ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolis tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar, visados ir per amžius. Amen. Jėzui buvo apie 30 metų, kai jis pradėjo veikti. Jis buvo laikomas Juozapo sūnumi. Kreipkime į Dievą Tėvą, nuo kurio kiekviena tėvystė danguje ir žemėje turi vardą. Peina širdžiai, jį maldaukime. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Šventasis Tėve, šventajam Juozapui atskleidęs nuo amžių parengta Kristaus liepiniai, leisk mums geriau pažinti tavo sūnų, kaip Dievą ir žmogų. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Dangiškasis Tėve, tu maitini padangių paukščius ir aprengi lauko gėles, duok visiems žmonėms kasdienės duonos, palaikančios jų gyvybės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Visatos, kurie jau patikėjo savo kūrinius mūsų rankoms, leis dirbantiems vertai naudotis savo darbo vaisiais. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Teisingasis Dieve, tu nori mūsų teisumo, padėk mums švento Juozapo pavyzdžiu visais savo darbais tau patikti. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Būk maloningas ir gailestingas mirštantiems ir mirusiesiems, užtariant tavo sūnų Jėzui Kristui, kuris su jo motina Marija ir šventuoju Juozapu. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Trumpai atilai išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Tėve mūsų, kuris esi danguje, išklausyk mus. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teisė šventas tavo vardas, teatinė tavo karalystė, teisė tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam, ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus tarp piktamenų. Visagali Dieve, tu švento Juozapo ištikimai globai patikėjai žmonijos atpirkimo daigus, tegul jo globojimo tavoji bažnyčia visuomet stropiai saugo ir vykdo išganimo paslaptis. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojams jiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.